Mes nekalbam per politinius debatus su politikais, kaip mes kartu tvarkysim valstybę. Jie tik pasako, kiek mums duos, ar ne? Ką pakels, ką sumažins ir taip toliau, kalba kaip su baudžiavimu. Tai šitas labai akivaizdu stebint viešas diskusijas. Politikai mūsų nuvertė. Ir aš labai džiaugiuosi, kad Druskininkai šiandien turi kandidatą, kuris su jumis kalba iš tikrųjų apie valstybės sąrangą, apie laisvės, apie teises, apie valstybės ateitį. Ir čia yra esmė, tokių politikų šiandien labai Lietuvoje reikia. Man kaip teisininkui visiškai aišku, kokios yra galios Seimo, teorinės galios, vadinkite, ne praktinės teorijos, Seimo, teisėsaugos institucijos, prezidento, na ir kitų valdžių. Bet kažkurios tai valdžios dabar paėmė viršų, jos yra galingesnės arba stipresnės, nes Seimo, kai kažkada prisibijo. Aš ne viena buvau komiteto posėdį, kaip atėna prokuroras generalinius. Ir aš to tiesą pasakus dėl to, einu tą patį Seimą, nes man, aš žinau, kad tai skūsų tiesiog teisinės kompetencijos, tiesiog aš jam noriu atsakyti, ką tu čia šneki dabar. Ir man stotėjai vis tiek, kaip bebūtų, kad koks tas Seimas, bet Seimą renka žmonės, tai demokratinė pareigas, tai atstovojimo institucija, ir tu bet koks pareigūnas turi gerbti, nes tai žmonės išrinko, nesvarbu, kad jisai ten nevykęs ar netikęs kažkoks, ar mes jį tokį įsirinkom, ir kai ateina generalinis prokuroras ar kiti, ir arba nieko nekalba. Arba tai nusispjauna ir pasako, kad čia iki teisminio tyrimo negaliu skleisti informaciją. Ir kitų mačiau pareigūnų lygiai tų pačių. Tai man noriu įsitraukti tos pačius kodeksus, kur iš ko noriu sakyti, kur yra ribos tarp teisės aktų numatytos teisminio tyrimo medžiagos, o kur yra Seimo kaip kontroliuojančios institucijos teisė žinoti ir pasakyta informacija visuomeniai. Ta pati, tas pats skandalingas atvejis, kur visiškai pritariau gailios atleidimo atvejis. Nu, iš tikrųjų, atrodo, kaip teisininkui suprantančiam sistemą kosminiai dalykai. Bet kiekvieną kartą su mano 15 metų teisinės sistemų tenka dirbti ir galvoju, kur aš dar labiau nusivylsiu, bet jau turbūt niekur nebus, kada tiesiai šviesiai jau teismo sprendimus susipjauna, buvo viskas jau čia. O aš neturiu kur daugiau eiti ir tiesiog tai diskutuoti su visuomenė, keltas mintis ir viskas. Tai va būtent reikia tikrai kalbėtis ir drąsiau tą pačiam, turbūt jau ir tiem patiem mūsų Seimo pirmininkei ir visiem kitiem vadovaujantiem vėliau, kad kažkas negerai su galių pasiskirstymu. Kažkokios institucijos šiek tiek peržengia savo kompetencijos ir galios ribas. Čia net nežinai kitas įkart prezidentai, galbūt ta pati prezidentė yra atlaidinama. Galbūt josios tiesiog patarėjai ar pasako to, kas yra visai kitaip. Na, jeigu tiek daug prasiklausėm, du dalykus pasakysiu. Tikrai mano gerbimas visą laiką buvo prezidentas Valdas Adamkus. Padurus, gal tūkstavo tvirtumo jam trūkdavo, bet toks labai jau korektiškas, taktiškas žmogus. Ir kada citata, Druskininkų laikraščio, kurį leidžia vėlgi demokratija, kurį leidžia švietimo centras, savivaldybės įstaiga, ir kuris kritikuoja mane už savivaldybės pinigus, už jūsų pinigus. Pirma pastraipa, norėčiau, kad visa Lietuva būtų kaip Druskininkai. Nu, aš galiu suklysti, bet man mintis tokia. Kad tvarka būtų Lietuvoje kaip Druskininkuose. Tai aš iš kartų vaizduoti į Baltarusiją, aš kad žiūriu. Ir jeigu tvarka kaip Druskininkos, tada aš nežinau, o aš turiu svajonę, kad mano trys vaikai išauktų Lietuvoje, kad jie nepabėgtų iš Lietuvos. Bet jeigu būtų tvarka kaip Druskininkose, aš padėčiau galvoti, kaip tos vaikus apsaugoti. Nes yra saugumo jausmas pagrindinis dalykas, teisingumo ir saugumo jausmas yra pagrindiniai dalykai. Materialiniai dalykai, man atrodytų kartais, yra svarbus. Reikia duonos ką valgyti, bet po to jau, kai nesaugu, baisu ir tiesiog trūksta laisvės viduje, jau tada jie praranda prasmę visiškai, bet kitos Lietuvoje daly, jeigu taip galima sakyti, to Lietuvoje dar Vilniuje aš tikrai nesijaučiu tos baimės. Ten gerai, kad yra tokie, kur žmonės drąsų, sakantys savo mintis, reiškintys, protestuojantys ir apskritai ten daugiau partijų, daugiau žmonių gal dėl to yra. Ten tikrai aš gyvenu drąsiai ir aš, kai pradėjau pasakyti, kas čia vyksta, tiesiog, na, man plaukai ir sušiaušiuosi. Tai vat, tokie pagrindiniai principai ir kalbant apie tą Seimo, sugrįšiu užbaigstą sakinį, kad visgi pagrindinė diskusija, nes iki sakiau, ir turbūt ir tiesos, ir sąrašų, ir piliečių santalkai, reikia tai kelt problemą, kažkur nusvėrė mūsų sistemoje kitos valdančiosios galios yra stipresnės. Ir šiuo atveju aš matau tik tai Seimo galių autoriteto, Seimo narių kompetencijos stiprinimas, geresnių Seimo narių išrinkimas, ir tie pačių kompetitingų Seimo narių diskusijos, bent kokiam pirmą mėnesį išrinkusi Seimą, kad diskusija būtų
jau rezultatas to, vat, kas dabar vyko. Kas yra? Pirmą mėnesį diskutuokim, kas visgi yra Lietuvoje. Kas yra aukščiausias tavojimo valdžia, kas yra prezidentas ir kas yra teisėsaugos institucijos. Ir kokia kompetencija yra vyriausybės ministro pirmininko. Mėnesį laiko padiskutavę, gal tada pradėsim priimti kažkokius kitokius sprendimus. Rinkitės ne sistemo žmogų, kuris atsidavęs sistemai dirba, bet rinkitės jauną, kuris bando pakovoti tą sistemą. Procesų, tiesa, liūdna, bet procesų aš jau keturis turiu. Ir daugiau gindamas druskininkiečius, ką aš pažadu tikrai bėdoje esant kaip teisininkas padėti ir apginti, bet dabar susitelkim, pagituokim, papasakokim tai, kas buvo ir tiesiog įrodykim tiem žmonėm, kurie kartais galvoja kitaip. Tai ačiū Jums labai ir linkiu gero pasirinkimo.